Ar jūs pasiruošę? Žies dalinta šimtų kalbių Už žodį nesakoma Sakė net sulkmena Čia vienus mylima Su kitais kūlima Čia spjaudama į šulinį Paskui darinamas vanduo Šventa tik tai tai, ką galima brangiau parduoti Seime įstatymai vieniems Įstatymai ruletai Skraidinami likimai Tam pastatymai Specirko be vaidybos Specifiniai prikolai Savai sukandimą gydo Antistomatologai Jokie čia paskutinis Vadinasi išorai pirmas Čia liūtus Už pasaitėlių laiko eiklio stirnos Žemėtas rankos lietvai Tik perėmė plašta Paskribė laikėmis retro Nitro, pusę litro Atneškite kalėtų sidro Skyšiais piknaudžiaujų meteorologai hidro Tinklinės pėtkelnės suknė raudona gydo šoku Atleiks panelę Tu įstabi, bet aš nešoku Neleisk atliųjų tamsą tavo gyvenimą Priešitų tada apsramybės kiekvienas